Sveiki visi, šiandien su jūs karalius, kamams karalius, ir šiandien mes žaidžiam Free Day 13. Tai va. Man jis labai įdomus žaidimas, bet... Kadangi pirmą perėjau, bet nefilmavau. Tai va, nelabai visi gero. Tada yra toksai mano draugas, kuris man padės kelt video. Tai va. Nu, tai aš esu jo draugas Paulius, aš jam pradėsiu kelti video. Aš irgi, Airidas. Tu nekeli. Nu, bet aš irgi tai... dalyvauju šitam video. Mes... O... Nieko tokio. Daug kartų aš nes... Bet kai kuriuose gali policija atsirasti. Nu, tai šitam ir buvo politinė matėjai. Mačiau. Aš plėšas visai. Taip mes apsikeitėm ir dabar mano draugas Paulius. Pasakai Paulių kažką. Nu, aš jau sakiau. Aš dabar... Nu, kaip norėjau pasakyti, kad aš dabar žaisiu. Jo, nes... Nes aš gerai moku žaisti, nesu visą perėjęs geimą. Baikai radu. Hello. Aš esu panašu žaidęs. Policija nužudyk pirmą. Ne, nereikia. Nes esi kampi yra, neįmanoma. Nu, ta fai. Jūs baikit. Vala, dar nepaminėjom, čia Dovidas yra šalia, tai jis man biškį patrukdo. Nekreipi dėmesio. Pala. Šit sunkoks. Nereikėjo ten eit. Buvo tas pirmin. Aš žinau. Žiūrėkai, kaip daryti. Žinau, esu pasakau, perės visą. Pirmin dabar. Pirmin. Kitam. Die, bitch. O dabar kaip paryti? Oh my god. Kiek daug reklamų. O dabar kaip pareiti? Čia paeis iš kart krisi. Čia paeis iš kart krisi. Aš to numirsiu. Matai? Mes atleiskit, kad mes sustabdėm, nes mes sustabdėm ir mums pradėjo labai smarkiai laginti, mes pradėjom kitą žaidimą žaisti. Man Jasonas daugiau patiko negu bendi. Man bendi nepatinka. Tu esi perėjęs iki kito čektorio? Ne. Nes tu nemoki žaisti. Loka. Aš moku gerai žaisti. Lengva. Jep. Čektoris, pirmas kaip tik lengva. Taigi, mes žaisim bendi and wave machine. Labai lengva. Čia tu kalbi? Ne. What the fuck, už lagino games? Gerai, pom, nereikia, tam bus parašyta. Dream come true. Eik tu! Čia turi būti tas. Čia nelabai tikras yra. Jo. Nes... Žinai, kuo tikras? Ne. Turi būti dar jumpa. Jumpas, ne... Pala? What the fuck? Čia netikras. Nu, gal tikras, nežinomės. Dreams come true. Lol, drims kartu. Drums. What the fuck? Kodėl neina jį? Žiūrėkit, jūs galit nusigalsti čia atsargiai. Žinau. Žiūrėkit, dabar kas norėt? Pala, ne, čia eina. Čia eina. Ne, čia reik drink daiktus, o man reik dabar įjungti vending mašiną. Jo, ten paskui ten pasirodo. Rašo tą mašiną, ne? Nu, paskui pačiam gimo bei galio, na. Na. Noriu perėsiu čepterį. Lengva. Čia neatnaujinta. Žinai, atnaujinta, žinai kaip būna? Kad pakeli bendį mašiną. Nope.
Tai atleiskite, kad čia nepilna versija. Nu, nėra apdeitas padarytas, žinot, kad ten pakelėt jį. Ten būna toks kambarys. Tai čia gal nepilnas. Čia nepilna versija. Jo, čia neapdeitinta yra jinai. Jo, čia netikras. Dar kurie jas neapdeitino. O bendrai nebūtis atidaryti. Nu, balauk, tu ne čia eini net iš viso. What the fuck, ko tu tiek lagina? Ne, čia viso tai būna. Kodėl čia atsirado tu? Bet tu rei ten, tada galėsi įvalinti. Nu, tai žinau, reina. Tas ferijas visą geimą. Bendi ant įvažinį. Ai, čia reikės tuos uždėti. Bet tai ką žino, čia jau yra. Viskas. Ne, čia gali biškiai įsigasti. Žinau, čia bus balo bendai. Hello. Hello. Įsigando, Paulius. Neįsigandau. Pats dribavimai. Ne, ne. Yra tas. Radom detalę. Boris. Kokia? What the fuck? Rašalas. Kaip? Ir radom veržliaraštį. Žiūrėkit. Ir... Tadaaa! Kurėjas. Žaidimo kurėjas. Gal dar neupdeitino į ką? Nu, todėl neseniai geimas sukurtas. Palaukim mes taip pat. Nu, tai mes ir grįžom, įsiaiškinom čia reikalus. Atsidarykit duris. Ei, duris. Čia turi jas atsidaryti? Ne. Tai per tikrą geimą atsidaro, ten detalė yra reikalinga. Jis užrakintas. What the fuck? Bet kaip jis galėjo į mumis atsisukti, jeigu buvo... čia... Jis dvi pusės, jis turi lentą būti uždėta. Na. Bet kodėl čia... Radom detalę. Bet iš viso... Kodėl per kompą, kai žaidė... Kodėl rodo tai taip geltonai? Ką? What the fuck, kodėl tu niekur neįnu durų atidaryti? Nu. Ir taip kokia pabaisa ateina. Ai, bus paskui gal... Išgastins bendis. Ir ten, kur reikia jauti. Kur tu eini? Čia nei vienas durys neatsidaro, what the fuck. What the fuck, kitos durys yra reikalingos, nu. Šitos? Kitos reikalingos, mums daiktai būna paslėpti. Ką žinot, žiūrėkit, čia jumpscare'as bus. Kas tas yra? Ne, dabar bus. Dabar turi pirmą ten nuėtų. Šitos išgazinės, oje. Nu, jau netikras jau matos. Kodėl? Čia turi būti padėtos. Kas? Palaukit, mes taip pat sugrįšim kitam game, nes čia toks sunkus pasidarė, tai sugrįšim taip pat. Tai mes sugrįžome, nu dabar žaisim Minecraft, nes niekaip neapsisprendžiam ką žaisim. Ne, nenori Bald Basics. Kokį? Palauk, sugrįšim, kai jau pasirinksim mapą. Taigi mes sugrįžome, tai dabar žaisim. Ką? Bendi in the ink machine. Tu dar filmuoji? Ne. Jo. Taigi mes sugrįžome ir dabar žaidžiame Angry Neighbor. Don't forget it. Paulius jau su Dovidu išėjo. Taigi. Taigi, todėl žaidžiam Angry Neighbor. Žiūrėkite, kad tu buvo įsitikę. Mes žaidžiam. Atstabdyk. Taigi, čia play game. Taigi, Angry Neighbor, nes jis labai įdomus. Jo, mes du čia beliukom. Iš penkių. Iš penkių dubelių. Oh my god, ta mašina gali pertrenkti neighbor.
Taigi. Žaisti ant kalnų. Vieną kaitelį. Kur tas raktas? Oh my god, kaip lagina. Ne, čia nelagina, čia sunkiai. Red key. Kita kartą, kai filmuosiu video, bus jau su kamera. Taigi, visų lama jau tai žaidama žaidimus. Ar keturis. Tai va. Wow, kur šiaip užsilaginu? Va, pagaliau. Red cube. Aš pastatysiu mažą namelį. Tik kad pasigu, jeigu prarašiu jį. Nu tai tada aš prarašiu tą šitą kubą. Tai galėsiu pasimti. Nu, jeigu aš jį išdropinsiu, tai aš galėsiu pasimti kažkaip. Va, nors jau man nereikia. Žaisime, kol mums nuldys, jeigu jį neįbūt. Tas. Nu, va, tas jau, tai man jį. Aš žinai, eik į every neighbor house. Aš nemau papilgo. Jo, neįmanoma, kad man pasinušimtų. Nebent, kad mane sugautų. Nu, tai, bet aš dar žaisiu. Nebent aš pasimčiau kokį kitą itemą. Ką man? Jo, pasimt kitą. Tada jis iškris. O tu? Ne. Tu vietą į to vietą. Žinu, bet tu atadame. Bražėt. Spausiu. Jį. Kaip toli. Davai, pabandom į jo namus. Pabandysiu. Kaip žinau. Jis kartais tiesiog ateina, bet jis pro langą neiššoka. Aš duosiu Karliui dabar pažaisti. Taip, nes aš esu profas. Aš irgi moku, aš irgi profas. Bet aš dabar nenoriu. Kad ir labai hasi tu dar. Ir taip mes žaidžiam toliau. Kokia nesąmonė. Save neighbor. Buvau gali parodyti jums haką. Haką. Jūs yra labai įdomus. Va. I'm killing you, Jason. Taigi, po to dar nežaisim dar vieną žaidimą, ar ne? Mes man greitai nepažaidžiam. Po to žaisiu. Ar ne? Ir taip. Taip, gerai. Ui. Esu dabar paspaustas, kad tokus. Vėl. Jokaujat. Išlaužė savo teismę, nu pat mačius. Taigi, šiandien tiek žinių. Su vis buvo aš Karlis, Samans Karlis. Ir atėtė.